Sveiki, esu advokatų kontoros TGS Baltic vyresnioji teisininkė Greta Bujytė. Ir šiandien su jumis pasidalinsiu praktiniais patarimais, kaip sėkmingai pirkti. Viena dažniausiai pirkimų vadovų klaidų, tai yra savo komandos per vėlyvas įtraukimas į pirkimo procesą. Tai reiškia, kad nebelieka laiko susiderėti dėl tinkamų bendrovės sąlygų ir tenka pasirašyti nekokybišką sutartį. Tad nepamirškite savo komandos ir įsitraukite ją į pirkimo procesą kuo anksčiau. Iki sutartiniuose santykiuose elkite sąžiningai, nepamirškite pateikti informaciją kuo aiškiau, bei apsaugokite savo bendrovės konfidencialią informaciją, pasirašydami konfidencialumo susitarimą su potencialiu tiekėju. Taipogi nepamirškite, kad komercinių sąlygų susiderėjimas nereiškia pirkimo pabaigos. Visuomet įforminkite savo sutartą sąlygą sutartimi atitinkančią bendrovės poreikius. Sėkmės derybose!